imamasi komanda dėl to, jog išplėstų polimą, nes jis gali pataikyti iš toli. Suomijos lygoje apie 40% tikslumo metę, na, bet Suomijos lyga yra Suomijos lyga. Ir rinktinės prisijungė labai vėlai po Europos čempionato iš Suomijos rinktinės, o nacionalinėje komandoje žaidė epizodiškai, neturėtų būti labai pavargęs, bet aišku, dar trūksta laiko, kad apsiprastų su komandos draugai. Mindaugo Kupšo pirmieji taškai šiame mačiame. Nuolat grįžti į gynybą aikštės šeimininkai ir vilniečiai renka daug lengvų taškų. Be to, freebandus labai retai susirenka galyje pozicinėse, be abejo. Taip, ir Kupšas, aišku, sunkesnis žaidėjas už Echodą. Echodui būtų prieš Kupšą apsiginti labai sudėtinga. Pataiko Mindaugas trečiąją savo baudą šiose rungtynėse ir pelno. Penktąjį tašką. Yra atkovojęs tris kamuolius, šis aukšta ūgis kartą prasižengęs. Buvęs žalgirietis, tapęs LKL čempionu su Kauno Žalgiriu. Turbūt vienas nešokliausių Utenos Juventuso žaidėjų, tikrai neaukštai šoka. Na, krepšininkas, kurio vizitinė kortelė visgi yra snaiperio sugebėjimai. Ir Karteris, galima sakyti, pasistiebęs, išrašė stogą varžovui. Kupšas. Ir tuo pačiu paliekama ir dviejų prasiveržimams, antrosios linijos žaidėjams, taip pat ir aukštaugiams, kurie gali pataikyti iš toli. Na, prie tų šikšnius iš toli netaikliai, prie tų čia pataiso dabar Mindaugas Kupšas kamuolį. Andas dabar skiria du taškai. 33-31, vėl į savotišką dobelę šeimininkai įstumė varžovus. Iš priekio ginasi Karteris, o kas ateis į pagalbą prieš Kupšą? Žinai, komandos dabar bando apgauti varžovus, kai išsirikiuoja zona ir iškai labai greitai perina į asmeninę gynybą. Kupšas vėl vienas prieš vieną, vėl yra maitinamas komandos draugų kamuoliais. Žingsniai, jums pasirodė, kad buvo žingsniai. Ir vėl žai. Karteris iš toli prata, 0 iš 5, vilniečių tritaškiai. Dovis Bičkauskis turbūt užbaigs pirmąją mačo dalį. Kupšas pavargo. Jau Karteriui leido atakuoti iš to paties taško. Na, jau čia antrą kartą. Čiame mače Echodas. Šikšnius ateina į pagalbą, palikęs Medžianą. Ir atkovoja kamuolį. Apsigynė po ilgos pertraukos Uteniškiai. Galėjo mesti Šikšnius, renkasi prasiveržimą ir tai išėjo į naudą. Sustiguota zoninė gynyba, antrą kartą laisvas išmedė. Jie 1-3-1, didelis žmogus iš pokrepšio turėjo nueiti iki pat kampo, o Kupšas liko po lentą. Buterlevičius, vėl ieškomas Kupšas polime, tokį scenarijų mes jau matėm. 14 taškų per 15 minučių, nuo baudos metimo linijos pataikyta viskas iš 4 bandymų. Na, Kupšas praėjusį sezoną nerado laimės Prienų Birštono komandoje. Pro šalį ima kamuolį Flowersas. Už Seals Islandas. Ne, palaukia komandos draugų. Čia pick'n'rollas, vėl numetimas, Kupšas iš eigos, pirmoji ne. Pro šalį ima kamuolį Flowersas. Už Seals Islandas. Ne, palaukia komandos draugų. Čia pick'n'rollas, vėl numetimas, Kupšas iš eigos, pirmoji ne, antroji sėkmingai, trys. Parautinos komanda. Kągi, vaikšto kamuolys, ten kur turi. Labai geras žaidėjų judėjimas, kamulio judėjimas paprastas, bet efektyvus puolimas. O Kupšui reikia laužti vienas prieš vieną. Variantų nedaug turim. Lietuvos ryto ten gerbėjai yra čia atvykusi į Uteną. Mes turime 2 minutes. Vilties uteniškiams įsigelbėt arba vilniečiams įsaugot. Na, vis solidesnį pranašumą. Liekant vis mažiau laiko iki mačo pabaigos. Turi į varžovą. Lukauskis. Jo improvizacija. Kamuolys įsisuko iš lanko. Šansiuką turi šeimininkai Islandas. Spėja dar atsisukti Žydrūną Urboną. Kabins kamuolį, kabina Kupšui. Echodas.